Pamokos tema – skaičiaus standartinė išraiška. Tenka susidurti su labai dideliais arba labai mažais skaičiais, pavyzdžiui, atstumas iki saulės arba viruso skersmuo. Tačiau tokius skaičius nepatogu skaityti, rašyti, gali dingti kuris nors nulis ir su jais atlikti veiksmus. Kad būtų lengviau, pradėta naudoti standartinę skaičiaus išraišką. Tai yra skaičiaus užrašas pavidalu A kart 10 centų.